Gerą sekmadienį, sakome jums iš Jonavos sporto arenos. Ir šiandien čia Futsal Top Sport penktojo turo susitikimas tarp Jonavos Vikingų ir VGTU Vilkų. Žaidėjas. Čia naudojasi varžovų klaida Jonavos Vikingai ir Benjaminas Maičius išveda jonaviečius į priekį. Neliestinai suklydo VGTU Vilkai. Ten jau galima kalbėti apie 100% progą. Vis dėl to įrita kamuolį. Jonavos Vikingai 2-0. Masauskas paskutinis palietė tą kamuolį. Vienas pietinis įsirašo rezultatyvų perdavimą. Ir griūna demonstratyviai Karlosas Artūro. Pažiūrėsime, kaip įvertint šį veiksmą arbitras. Ko gero taip, vis dėlto kontaktas buvo ir baudinys. Ir vis dėlto įgrūda kamuolį į vartus Gytis Vasilius. Nors vartininkas atspėjo. Na, nedaug truko Justui Lesickui. Lebedevas pilnais persimesti kamuolį per varžovą. Varžovai tą įvertino ir atsakė į tai savo dar vienu įvarčiu. Helveris Smitas. Ir čia kietas susidūrimas. Geltona kortelė ir čia pat matysime raudonoje kortelę. Taip, vejamas dabar iš aikštės. Mušti VGTU Vilkai. O tuo tarpu įvartis krenta į jų vartus. Jonavos Vikingai pasiekė savo sezono rezultatyvumo rekordą. Jonavos Vikingai švenčia pergalę prieš VGTU Vilkus. Triškinama pergalė, bet pirmas kelinys nelengvas. Ko trūko pirmajame kelinėje? Manau, galbūt prisitaikėme prie varžovų žaidimo truputį, įsivėlėme į chaotišką jų žaidimą. Tai trūko taip pat realizacijos. Susikūrėm nemažai progų tikrai, tiesiog trūko užbaigimo, šaltarkoviškumo finale. Turėjote daug netekčių, ar tai atsiliko žaidimui, ar kaip tik šansą gavo kiti žaidėjai? Treneris pats sudarė, kas yra protokolė, tai jisai matė, kurie žaidėjai yra galbūt labiausiai pasiruošę žaisti. Ir ne tiek, kad netikčių tiesiog buvo neįtraukti šį kartą tie žaidėjai ir manau, kad viskas išėjo gerai. Šeši taškai, kylate aukštyn, dabar ir per karštą. Tiesa, turėjome tikrai sezono startą prie stiprias sunkias komandas, taip pat naujas treneris. Turėjome priprasti prie jo, taip pat jo taktikų. Taigi, manau, viskas eina tik į priekį, mes tobulėjame, suprantame vienas kitą vis labiau ir kilsime aukštyn. Kovingas pirmasis kelinys. Kas pradėjo laikytis kovoje iki pertraukos? Galiu tik pasakyti šitą, kad nežinau, čia kantrybės reikia didelės turėti tą briedą, matant, kas čia vyksta. Nebūtina buvo ta antra raudona, geltona kortelė. Jinai nebūtina. Yra formalios taisyklės ir yra sveikas protas. Sveikas protas diktuoja tą, kad mes žaidžiam kitas rungtynės su Kėdainiais. Dabar išvėja mane kaip pasiekmė ir išvėja pagrindinį žaidėją. Ne, čia rungtynių eiga nediktavo nieko, jos vyko ramiai, nei buvo grubumo, nei kažko. Na. Dvi rungtynės, dvi kortas parodo polimė. To viskas pasakyta, nežinau, kokia čia slapta užduotis futzalą Vilniui sunaikinti, kas čia yra. Nuvažiuojame į Akmenę, ten kažkokia mačikonytė, kai su šunim šneka, čia vėl praeitas rungtynės raudono, nu gal ten buvo už tas kalbas, pripažįstam, bet čia kas, nu. Tai ką mes čia galim kalbėti? Nežinau, ką galim kalbėti, jeigu eina teisėjai ir pakalba.